Aš labai senai dainuoju, aš daug metų dainuoju. Esu pati pianistė. A kodėl ne? A kodėl aš neturiu? Jei pakvietė, reikia dalyvauti. Ir kokie jūsų tikslai šiame šou? Ar šiaip pasimokyti dainuoti, praleisti linksmai Na, no, laiką? kaip aš jau pasakiau, ten televizijai blogas karys, kas nenori tapti Generolo. generolu. Gaudentai jūs taip pat? O kur aš ten ir esu? Jis Taip, mano nes pora. taip ir visiems tai yra įdomi nauja patirtis, visiems tai yra tam tikra su kitais konkurencija irgi įdomu, su kitais žmonėms. Jokia Ne, konkurencija, ne dėl kurią ten konkurencijos. ir tu. Ne Tylėk. taip. Mes jie neleidžiam. Emigrantams negalima kalbėti. Aš tai sakau, kodėl gi ne? O Jokūbas ką sako? Aš pasikartosiu, man patinka dainuoti ir žinau, kad pats galbūt nu, šitą šou priimu kaip įpareigojimą savo, nes aš žinau, kad man vis tiek reikia stengtis, aš būsiu atsakingas, turėsiu būti atsakingas tiek prieš save, tiek prieš apie partnerę, kurią pats irgi išsirinkau, dėkingas, kad jinai sutiko su manim dainuoti ir tiesiog aš sutikau galbūt iš tokių šiek tiek egoistinių paskatų, grynai dėl savęs, kad tai yra man, na, aš įgausiu praktikos, aš tikėjausi, kad aš kažkokios tai gausiu kažkokių tai patarimų, pamokų, susipažinsiu be abejo su naujais žmonėmis ir puikiai praleisiu laiką. Tai. Iš tikrųjų buvo taip, kad mes rimtai įkišom į tą projektą. Taip galima tiesiai šviesiai sakyti. Iš tikrųjų atvažiavome į svečius su Deiviu, nes mes bendraujam šeimomis. Ir Arūnas paėmė gitarą į rankas. Pradėjo groti ir dainuoti. Ir mes taip, klausyk, Arūnai, tau reikia į duetus varyti, dainuoti. Ir mes užsifilmavom telefonu ir pasakėm, kad pasiūlysime Lanka projektui, žvaigždžių duetai. Štai, Ir tai aš čia. nežinojau, kad jie tą Jis čia. padarė. Ir paskui kažkaip gražiuoju, prisikalbina ir vat aš čia dabar. Tai yra pirmas kartas. Aš labai džiaugiuosi, kad tai išdrįso. Mes turėjome labai nedaug laiko pasiruošti, aš manau, kad iš to, kiek mes ruošiamės, yra labai labai geras jausmas. Gal norėjau neišmokti, kad čia pasakyti. Norėjau su bilietu. Grįžau ateiti iš žvaigždžių duetus ir gavau, jis sako, man reikia bilietų, sako, gerai, duosim bilietą, sakau, o, tada einu. Taip buvo, ne? Taip ir buvo. Taip. Sako, va, bilietą, prašom, paimk. Gerai, sakau, pasiėmiau už rankus, nuėmė pirmą repeticiją ir va, šiandien pirmą kartą sudainavau. Ne, tai buvo daug svarstymų, be abejonės, gavom pasiūlymą, tiek aš, tiek ona, vėlgi būti partneriais. Man buvo visai įdomu pabūti mokiniu, ar ne, aš jau anksčiau šiek tiek pradėjau domėtis dainavimu. O man buvo įdomu pabūti mokiniu. Taip, mokyta ir turint tokią mokytoją, aš manau, kad, nu, kuo toliau, to bus geriau. Bet šiandien buvo visai įdomu. Projektus dalyvavom ir dalyvaujam ir sugalvojom dalyvauti labai paprastai, mes abu norime dainuoti. Iš kur tas toks noras? Man atrodo, kad su dainavimu mes niekada nebuvome priešai, tiek Agnė, tiek aš. Dainuota, aš nežinau, iš tikrųjų gyvenam su daina gyvenime, o dainuota ant scenos irgi kažkada gal Agnė aktyviau tai darė, aš tai darau dabar. O nežinau, tiesiog bendras noras dainuoti visada jisai yra. Mes jau seniai esam pažįstami, vis dar būdavo anksčiau pajokavom, kad būtų sunku kažkada padainuoti. Ir tiesiog atsirado erdvė, kur tai galima padaryti ir kur galima išpildyti savo mintis. Ir visą laiką tokiuose projektuose aš esu dalyvavęs šokių projekte. Jeigu kalbant apie televizinius tokius projektus, tai yra labai svarbu turėti žmogų, partnerį, su kuriuo esi, kaip sakyti, tam pačiam puslapį. Tai mes taip pat, nebūtinai taip pat, bet labai labai panašiai galvojam apie muziką, apie atlikimą ir apie daug gražių dalykų muzikoje.
Kai man paskambina LNK produceriai ir sako, mes turėtumėm pakalbėti apie žvaigždžių duetus. Aš sakau, ačiū, iš tikrųjų, mes labai gerbiam mylim šitą projektą, kai aš sakau, net aš turiu omeny, kad aš padedu, o dainuoja Evelina. Iš tikrųjų, jis turi keletą labai rimtų pasiūlymų, jau aš tikrai nespartęs muzikams, bet to yra studijos, nes jau nežinau, kaip visą tai bus. Ir tada patikės pauzės, mes ne Evelinai, mes tausiu. Aš sakau, palaukit, dabar yra sausis, ne balandis, kodėl jis taip juokauja? Gerai, sako, aš 5 minučių paskambinsiu, tu pagalvoji. Nesakau, tu man paskambinsi rytoj, čia buvo jūsų rytoj paskambinu, aš sakau, žinai, Modestai, aš pagalvoju, aš noriu dalyvauti. Nes iš tikrųjų tai yra galimybė, kurios aš tiesiog nenoriu praleisti, aš noriu ją išnaudoti. Tai nėra iššūkis, nes aš nei karą einu, tai nėra afera, nes iš tikrųjų aš stengiuosi, man labai daug visą neišeina, aš tikrai mūsų savininkai, ir aš stengiuosi jau kitą pasirodymą padaryti geriau. Na, ir gavosi taip, kad tiesiog mes su Evelina pradėjome tartis dėl patinio ir dėl visko. Ir po to visi supratome, kad turbūt vis tiek jinai nepaliks manęs vienos nelaimiai. Tai aš jam mokyti turės, turės ledė, turės patart, tai tada, nu, kam reikalingas kitas partneris, tai tada belieka ir kartu su ja. Ir tiesiog, gavosi. Mes turėjom labai nedaug laiko, mes gavom... Tokį jums atsakymą nerodės, nes yra, tu čia pusvalandį ištikės.